Nu ir pabaigai, aš esu įsitikinęs, kad tu dabar užsidėsi platkes, pasimsi lastus, užsidėsi tas akinukus nardymo ir tiesiu taikymu į žalę rūrą, ta ne? Kiek laimės Kauno Žalgiriukas? 81-80. Mhm. Gal įsiplėskim, kur čia kiek Kauno Žalgirio pranašumai prieš Pirėjo Olimpiakos? Birutis. Taigi traumuotas. Bet gali žaist. Ką čia turi? Olimpiakos. Šį kartą pabūsiu tą blogoji dvasia ir duodu Olimpiakosui pergalę.